Geriausi prisiminimai būna ne apie tai, kur nukeliavom, ką pasiekėm, bet apie tai, ką patyrėme kelionėje ir kiek naujų istorijų atsivežėm. O čia yra mano istorija apie Maroką. Ir čia nieko nėra. Tai užtverta visiškai. 2024 metais spalio mėnesį atėjo ilgai laukta kelionė į Maroką. Nors ir keliauju jau nemažai metų, tačiau ši kryptis man yra visiškai nauja. Jau nuo pat mažens žiūrėdamas įvairias dokumentikas apie Saharą ir dykumas svajojau visą tai pamatyti savo akimis. Galbūt stipriai lėmė ir tai, jog pirmą kartą pamačius Dakaro ralį Afrikos žemyne norėjosi tai bent kažkiek patirti pačiam. Todėl vienas iš pirmųjų mūsų kelionės tikslų buvo pasiekti Merzugą ir jos išsvajotas kopas. Bet jau per pirmą savaitę supratom, kad kelionė bus sunki. Trečios dienos pradžia prasidėjo štai tokiu linksmu nutikimu. Oi. O vėliau ir pirmoji iššūkių. سنفتح منك عاود Smoliukas bus problema. Na ir iš tiesų buvo linksma. Sakykime, tai negalėjo. Tačiau molį greit pakeitė išplauta upė, o tik išgirdę mūsų motociklus pradėjo rinktis žiūrovai ir stebėti, kągi šitie turistai čia sumąstė. Taip ir galvojau, kad užmėgti. Aš jau matau, kai viskas eis ne pagal planą. O, lengviausia dalis. Aišku, Dainiui sekėsi kiek geriau. Mūsų išlydė. Na, bent jau prieš žiūrovus.
Be motyvacinės muzikos nieko nebus. Galėjome nesivelt, nu bet mes nebūtume mes. Išsekę ir su pasibaigusiam vandens atsargom judėjome toliau. Tik dabar vaizdai džiugino akį ir leido bent kažkiek pailsėti. Apsipirkai? Užteks vienai dienai. Pradžiai. Ką ten turi? Nelyg. Bananukai. Taip. Paėmiau ledų. Tik tokie oranžiniai. Čia skaitėsi apelsinų, bet skonis kaip morkų. Google Maps. Pasipildę vandens ir maisto atsargas, ramiai pabaigėm dieną. Bent jau taip galvojom. Pasistatę palapinę, netikėtai buvom išvaryti. Pasirodo, čia parkas. O prie to paties Dainius dar ir padangą pradūrė. Atvažiavom, kažką radom čia, miškelį kažkokiam. Įstatysim palapinę. Atrodo, net ir mačius pačius gražiausius kalnus, kiti kalnai neatrodys tokie įspūdingi. Tačiau nežinau, kiek kartų klydau taip galvodamas. Net neįsivaizdavau, jog čia bus taip gražu. Važiuok! Važiuok! Dieną pastoviai laikėsi apie 31 laipsnių šilumos. Noras išsimaudyti lygiai taip pat kankino kaip ir karštis. Ir staiga upė. Vanduo, matau, labai švarus. Tai yra gilesnis spotas ir čia aš žinau, ką darysiu.
Nepatiko marokietiškas smėliukas. Pasiekėme Delta apylinkės, nusprendėm apsilankyti kasyklose. Anksčiau čia kolonizavę prancūzai kasė geležies rūdą, bet vėliau kasyklos buvo uždarytos. Tačiau vis dar galima pamatyti išlikusius kasyklų pastatus, kalnakasių namelių griuvėsius ir tunelius. Dabar kasyklose lankosi tik vietiniai marokiečiai, bandantis praturtėti arba tiesiog išgyventi, kasdami įvairius mineralus ir pusbrangakmenius. Atvarėm į tokias kasyklas. Čia sutikom vieną moteriškę, kuri angliškai šneka, sakė, kad galima nueiti į kasyklas, pasivaikščiot. Tuneliai tikrai ilgi, net po 1,5 kilometrų nepriejau jokio išsišakojimo, todėl grįžau atgal ir pajudėjome linkme Delto miesto. Kad aš net valgyti bijau. Gavom štai tokį mėsos kukuliukų, marokietiškus salotas ir kepti baklažanai. Atnešė dar visą verdantį. Ir dar visas konkuliuojantis su burbuliukas. Žodžiu, skonis įsidedi burna ir tiesiog tirpsta. Nerealiai. So. Guess what's inside? I think it's okay. Because you said it. You are a very generous man. I want to shake a hand. Thank you so much. Thank you so much. Ivaldas, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Yeah, thank you. Galima koks skanus pareis. Visai šalia Midelto yra Džafar tarpeklis, per kurį ir buvo planas važiuoti. Ir šita vieta yra viena iš populiariausių keliautojų vietų. O čia jau kažkas įdomiau. Bonjour. Bonjour. Comment bien? Bonjour. Bonjour. Et Michel. English. Alors, t'es Michel. Kaip suprantu, jis nori parodyti mums kelią. Merci beaucoup. Va, kodėl jis toks paslaugus. Kažkaip to ir tikėjausi. Sirva. Dumi. A kiek jam davei? Dumi. Kiek jam davei? Dumi.
Minute? 좀 위에. 그래. No. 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 Too much. Сейчас его. That's it. That's it. Сиоси. No. Too much. Сио. Važiuojam kuo toliau, vienu žodžiu. Nes čia Susimokėję pagalbos mokestį greit radom vietą palapiniai, o Dainis mieste dar sugebėjo nupirkti alaus. Pasaka. Šalia mūsų taip pat stovyklavo dvi draugiškos britų porelės. Buvo smagu pagaliau pabendrauti mums suprantama kalba. Na, o čia aš taip šildu batus po šaltesnės nakties. Vėl daug išplautų kelių ir sudėtingų pravažiavimų, bet negaliu skųstis. Daugiau nei pusę dienos praleidom važiuodami per aukštųjų Atlasų kalnų parką. Vaizdai tiesiog pasakiški. Nebuvo nei vieno kaimelio, kuriame nebūtume sulaukę vaikų dėmesio. Nors ir kai kurie prisibijodavo ir slėpdavosi, bet didžioji dauguma bėgdavo ištiestom rankom pasisveikinti arba tiesiog iš tolo mojuodavo. Miestelėje susipažinom su smagia portugalų grupele, kurie kaip tik keliavo ten, iš kur mes atvykom. Tad pasidalinę įspūdžiais išsiskirstėm ir nuvažiavom toliau. Iki kol privažiavom štai tokią vietą. Aš iškart Dainiui pasakiau, jog ieškom, kur galėtume pasistatyti palapinę. O po kol statėm palapinę, vėl sulaukėm žiūrovų. Čia tak sneak peekas, kur nakvasim.
naktį buvo vėsu, apie 7 šilumos. Mano sukliuotas čiužinukas vis tiek išsileido. Žinojau, kad tai bus, bet vis tiek palikau kraut baterijas nuo motociklo. Kadangi dar buvo pakankamai ankstyvas rytas, turgelis buvo pilnas žmonių. Tad nusprendėm su Dainium prasieiti ir pasižiūrėti, ko jie čia gero turi. Very good. Važiavus apie 500 metrų nuo turgelio, prasidėjo dar viena įspūdinga ir keliautojų pamėgta vieta – Asif Melol keliukas. O vėliau yra aukščiausias kelias per visą kelionę. Iš tiesų buvo sunku patikėti, jog važiavom 3 km aukštį. Na, bet norėjau iškilti dar aukščiau, tad pamatęs kalniuką pasinaudojau progą. Kaip čia gražiau atrodys? O čia yra pats aukščiausias taškas, kokiame yra buvęs mano motociklas. Tai yra 3320 metrų. Tikrai įspūdingai atrodo. O dar įspūdingiau, kad iš tikrųjų čia eina kelias. Ja. Aš asmeniškai nenorėjau palikti šitos vietos. Be galo mėgstu kalnus ir šita vieta man buvo ypatinga. Jie visi geri dalykai kažkada pasibaigė, bet atsiranda naujų. Pakeliui aplankėm labai turistų pamėgtą Dadeso tarpeklį. O vėliau ir Todros tarpeklį, kuris jau buvo pilnas turistų.
Tačiau nuo čia žinojom, kad Merzuga ranka pasiekiama ir šypsena didėja su kiekvienu pravažiuotu kilometru arčiau jos. O žiūrėk, Viesulas. Bandysiu miegot lauke. Visą tokių vaizdų. Žiūrėsim, ar pavyks. Nesinori į palapinę. Va čia kažkur miegojau naktį, teko planą apleist, nes labai pakilo vėjas. Mano motociklas stovi, Dainiaus dėja guli. Visas apipustytas. Tai va, ką vėjas pridaro. Palapinė kažkai vietai. Saulė toj pakils. Sėjame visą bagažą. Dabar prasideda linksmybės. Palikom visus daiktus prie palapinės. Pastatėm bakelius raudonus, kad nieks neužšoktančios. Tikiuosi, nieks neužšoks. Va, 24 šilumos po kol kas. Ne 34 ir daugiau ką žada, tai važiuojam.
Sekantis mūsų kelionės tikslas buvo pasiekti Atlanto vandenyną. Tačiau dar būnant Merzugoje prasidėjo smėlio audra. Temperatūra pakilo net iki 42 laipsnių, jausmas buvo tarsi važiuotume orkaitę. Tik čia dar pūsta smėlio. Vakare vėjuje aprimus radome ramesnę vietą ir pasistatę palapinę džiaugiamės, jog pagaliau pasibaigė ta smėlio audra. Deja. O štai toks rytas po smėlio audros. Visa palapinė pilna smėlio. Gerai, kad palapinė bent vietoj liko. Pietryčių Marokas garsėja savo reljefo įvairovę ir sudėtingom gamtos sąlygom. Tačiau būtent tai čia ir traukia nuotykių ieškotojus. Šiose vietovėse dažnai vyksta įvairios raliai ir ištvermės varžybos. Kur technika, ten ir mechanikai. Pasirodo, Zagoras miestas pilnas mechanikų ir jie taip stabdydami ir užkalbindami bando prisivilioti klientų. Čia taip mechanikai siūlo savo darbą. Another mechanic! Don't fight! Mechanic, don't fight! Gavos toks variantas, jog Zagorai sutikom vieną žmogų. Sakė, čia jo draugas lietuvis atvažinėja, jūs irgi kviečiami, tipo galit pasistatyti palapinę nemokamai. Pasirodus, vieta buvo pakankamai sudėtinga rast, bet gavom pasirinkimą. Statyti palapinę ten prie kopo, miegoti čia, arba miegoti čia su čiužinukais savo, ne čiužinukais, o miegmaišiais. Pasirinkom šitą vietą. Ir arbatas atnešė, tai visai svetingai. Nesiseka mums su tais orais kažkaip. Kurią pusę? Nėra šit. Are you mechanic? Yes. You have a big garage? Yes, very big garage. Good. My garage is best in town. Kopos šlapias, smėlis šlapias.
Žiūrėsim, kaip važiuosis. Yra tokių slidžių vietelė. Ten dar balutės yra toliau. Aladin Camp įsikūręs vienoje iš gražiausių vietų Maroke, Irykio nacionaliniam parke. Čia stūkso aukščiausios kopos šalyje, kurie siekia net 300 metrų ir didžiulis išdžiūvęs senovinis ežeras. Po rekordinių liūčių prieš kelis mėnesius po daugiau nei 50 metų čia vietomis vėl pasirodė vanduo. Aplink daugiau nei 15 km vien plokštuma. Apsidairius tiesiog matosi miražai ir net negali patikėti, kad čia taip lygu ir taip toli. Kažkaip pas mane dar pusę bako. Kad ir kokia smagi nuotaika buvo, bet išvydus tokius vaizdus visos šypsenos dingo. Dar niekur per visą kelionę nemačiau tokios stiprios liūčių žalos. Pastatai apgriauti, su šaknim išrautos palmės ir išlikusios purvo žymės ant pastatų sienų, leidžiančių suprasti, kaip aukštai buvo pakilęs vanduo. Vakar miestelė buvom užsukę pavalgyt. Šiaip tai buvo labai skanu, bet patiekalai turėjo labai daug prieskonių ir mes buvom tuščiais skrandžiais. Porcijos buvo didžiulės, tai apsivalgėm. O šiandien pasirodo labai smagi naktelė buvo. Visą naktį vėmėm, viduriavom. Visą naktį dykinė. Nieko aplink nėra. Bet būtent pro mūsų palapinę kursavo asilų banda. Visą ištisą naktį. Mano čiužinys vis dar leidžia ir leidžia dar greičiau orą. Tai per visą naktį miegojau gal nepilnas kokias 2 valandas. Galva skauda, nugarą skauda, rankas skauda, viskas skauda. Abudu neišsimiegoję. Šiandien planavom anksčiau atsikelt, bet tas jau nesigavo. Antras planas buvo nuvažiuoti spėti iki vandenyno. Tai šansų dar yra, bet nežinau, kaip vėliau jausimės. Na žodžiu. Sunki naktelė ir sunkus rytis. Dar prie viso to ir lietus.
Praėjo 5 minutės važiavimą ir sustojom pailsėti. Išgerti truputį elektrolitą. Nes jausmas toks, lyg tada, kai buvom dykumoje. Per tą karštį su vandens trūkumo, o mes tik 5 minutės važiavom. Įdomi diena laukia. Bet diena nebuvo tokia įdomi. Tiesiog norėjom ją greičiau pamiršti. Tad ir mes jau prie vandenyno. Buvo ilga ir sunki diena, tad pasistatę palapinį iškart nuėjom ilsėtis. Važiavimas vandenyno pakrantė buvo kažkas tikrai nepakartojama. 32 km pakrantės atrodo dingo per 5 minutės ir nepastebėjom, kaip vėl važiavom keliu. Ir čia pamažu atėjo liūdesys, jog jau mūsų kryptis pasisuko link namų. Sekanti stotelė buvo Tupkalio kalnas, o po jo jau keltas namo. Artimiausia degalinė gaunasi mums autostrados kelyje, tai vat matėm shortcutą. Įsispaudėm. Žinant, kad kelionė jau po truputį eina į pabaigą, darėsi truputį liūdna, ypač kai čia tiek daug gražių vietų ir smagių kelių. Bet taip pat ir džiaugiausi. Visgi jau buvau pasiilgęs civilizuoto gyvenimo ir ramių vakarų be įvairiausių smalsuolių. Tada! Tai va, apsistojom tokiam kambariuke. Už 250 dirhamų nusiderėjom dviem.
Einu parodysiu, kaip čia viskas atrodo. Čia koridoriukas. Čia yra kiti kambariukai. Dušas. Tualetas. Virtuvėlė. Kėstukas nulipam. Opa. Čia gal šopų yra. Va, mūsų kambariukas ir van mūsų motociklai. O va tenais van yra Tupkalio viršūnė. Žiauriai gražu. Kažkur esu 3,5 km aukštyje. Tai jau sunkoka. Esu 3 km 900 metrų aukštyje. Čia yra mano Tupkalio viršūnė. Ne tiek raumenys pavargė, kiek trūksta oro. Kaip ir visą laiką kalnuose guminukai. Tai va, visą laiką pasidžiaugiu iškopus kažkur, arba kai pasiekus naujus rekordus, ar šiaip tiesiog atsipalaiduot kažkur ant kalno, visą laiką turiu guminuko. Deja, viršūnės nepasiekiau, tačiau tai vis tiek buvo mano naujas aukščio rekordas. Pakeliui trumpam užsukom į senovinę druskos kasyklą. Ir taip patikrinau, ar tai tikrai druska. Taip pat matėm Eit Ben Hadum senovinį miestą. Sudarėm keletą nuotraukų. Nusipirkom vietinės keramikos dirbinių. Ir tiesiog mėgavomės vaizdais.
Kadangi mūsų trekas vedė netoli Midelso, kur pirmą kartą užsukome į pizzeriją Zyci. Užsukom antrą kartą ir buvom sutikti kaip šeimos nariai. Gavom ir tokį pat labai skanų nerealų maistą. Gavom dar desertų dovanų, gavom obuolių ir vandens ir buvom pakviesti į svečius. Ir mes jam palikom irgi dovanėlę. Ten ant kriauklytės buvo parašyta ačiū. Tai jis labai apsidžiaugė ir mums dar davė mūsų mamoms tokius akmenukus, ant kurių užrašyti vardai mūsų mamų. Tai va žiauriai fainas žmogus, kai žiauriai nuoširdus, žiauriai patiko. Vien tik dėl šitos vietos apsimoka grįžti. Het was triest. Dus biscuits voor triest. Thank you. My mom. Okay, thank you very much for having. You're just too generous. No, you are very nice people. I like it because share the food from home. Okay. You share a gift, you share a love in humanity. Okay. You create ambiance familiar here. Okay. Because Thank in you very much. humanity we are a brothers, a Yeah. big family. Yes. Say thank you from us to the staff personally. Yes, thank you. Thank you so much, my friend. Yes, good luck. so Good much. luck for you too. Thank Yes. you so much, my friend. Yes, thank you. Ką, paskutinė naktelė palapiniai? Damušinėje maisto likučius. Čia maistukas. Radom tokią vietelę. Ten šiaip už kokio 200 metrų yra gamykla kažkokia, ten namų. Ten vanu gal matosi. Va čia va. Yra kaimynas. Tai va, paskutinė mūsų tokia stovyklavimo patirtis čia Maroke ir mūsų kelionė. It's a life relief from a bad habit. It's my mother's cooking when I can't have it. It's the last train home from a day tripping. It's the place I go when I start slipping. Darling, won't you take me home? Send me shiver somewhere I used to go. Write my name across your mouth when I let my feelings down. Darling, won't you take me home? Yeah, won't you take me? Oh, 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 oh. Tell me, does your mother know